Hello. Salam dulu. Morning. Salam dulu. Kareik rengtis ir važiuoti. Hello, Sher. Sher. Where do you come from? Lithuania. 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 Kaip uodai. Štai kaip atrodo, kai atsikeli ne 6, o 7 ryto. Tikrai neliūdna, tikrai neliūdna. Nu ką, susipakavau. Visi sužiūrėjo mane. Nei nusipraust, nei pamyšt. Laikas judėt. Čia yra kavinukai netoli, ten pavalgys, tai ten nusipraus. O čia, tai jo, jaučiuos kaip nežinau kas. Jeigu kažkas galvoja, kad turi labai daug dėmesio ir negali... Ir dėl to labai jiems gadina gyvenimą, tai žinokit, jis neturi daug dėmesio. Atvažiuokit į Indoneziją, čia turėsite dėmesį kiekvieną rytą, štai va tokį dėmesį. Nu va, apsiprausiau, vėl atvažiavau tą pačią kavinukę. Pavalgysiu tos pačius miego reng ir važiuosim. Tai gal kartais atrodo, kad su tuo dėmesio aš perdedu, bet žinokit, arba vakare, arba ryte, arba ir ten, arba ir tada tikrai ateis kažkas pas jūs. Gal trumpam pokalbį, gal gesniam, gal pastebėt, ką veiki, ir nesvarbu, ar tu apsirengęs, ar tu kuities palapiniai, ar tu snaudi, jis vis tiek stebės, žiūrės, ką veiki. Ir čia jau, kaip supratau, neišvengiama. Arba ryte, arba vakare. Šiuo atveju man turbūt geriau ryte, nes vakaras tai smagu, kai jau atsikuli pakrantį ir tyku ramu. Ir būčiau išvažiavęs 7 ir nieko nebūtų įvykę, tarsi nebūčiau spėjęs. Bet atsikėliau tik pusę 7 ir 7 pradėjo rinkti šaiką. Tai pradėjo rinkti šaiką tokiuose džiunglėse, nors ne čia kažkokios kosminės džiunglės, bet jau vis tiek pakankamai giliai. Tai kas būtų, jeigu būčiau mėgojęs arčiau kelio? Sakau, va kartais tiesiog geriau vakare, kai valgai kažkur, kad ir va tokioj kavinėj, paklausti, ar gali kur nuo šinais nusimest palapinę už kažkur čia nais ir jeigu leidžia... Reik naudotis progą, nes čia kas žinos, tai tik tave šita vietinė šeimininkė. Mažai šansų, kad prie tavęs lys ir daugiau nelabai kas ir turėtų čia nais lysti. Nu, dar reikės su šitom miegojimo praktikom pasitreniruoti, nes čia yra visiškai kitas pasaulis nuo Europos. Čia reikia pasukt galvą, kaip ramiai išmiegoti. Šviežės krituolis. Geriau neužsirauk. Po truputį kylu, reikia pravažiuoti štai va šitą perėją. Čia geriau mastelis atrodo.
Va, šitą kalnagubrį reik pravažiuoti, aš šiaip jau pakankamai aukštai. Tai dar čia nais bus tų vingių. Ir turbūt tada daugiau leisimės, nes čia nais iš pačios apačios judu. Čia radau tokią kavinukę, galvoju reik stot pavalgyt, jau 12 valandą. Biškį prispangęs. Tai šiandien yra vasario 2, o aš kirpausi gruodžio 30, tai jo, jau mėnesiukas laiko kaip nesikirpęs. Gerai, visą kelionę nesikirpsiu, tai grįšiu pakankamai apžėlęs. Jo, nesikirpsiu ir nesišukuosiu, tai 5 mėnesius plaukai nepalies ir šukų, čia klasika. Įdomi, kad kai kurie ant savo motorolerių turi kvapelius. Matot, va čia mes prieki, kvapas. Ta prasme, nežinau, kiek jisai užsiuodžia, kai tu važiuoji, bet pastebėjau, kai kas turi tuos kvapus ant savo motorolerių. Ten buvo vaizdas tai geras atsiveria. Toks net per kamerą sunku perteikti. Tokia žaluma. Žalumos prisižiūrėsiu savo į pusę gyvenimo į priekį. Žuvytė, ryžiai ir žolytės. Koktyliukas. Judam. Stabilus 5-6% laikosi. Turim pereit šitą. Slėnis pabiškiai atsiveria. Tuoj pradės veikti ryžiai. Energijos duos. Kažkaip netausis jau dabar užgulė. Uhu! Pasiekiau kažkokį kaimelį. Ir dabar atrodo vien leidimas jis bus bent kažkurį laiką. Bet visi vienodi, blembački, visi kaimeliai vienodi. Nu gal kažkiek tarp didesnių miestų, tarkim, lyginant skirtingus regionus, gal minimaliai ir skiriasi architektūra, bet šiaip tais mano akim labai sunkiai ir man beveik viskas vienoda, taip kaip buvo Džakartoje prieš beveik 3 savaitės, taip pat vienoda ir čianais. Vieni skurdžiau gyvena, kiti geriau gyvena. O, smagu. Leisti smagu. Nu, bet kaip ir minėjau, kiekvienas leidimas jis turi savo kainą. Bet va, kai 5% laikosi tą įkalnę, tai tikrai, ta prasme, galima labai daug neprakaituojant ramiai įminti. Tai būtų, jeigu visos tokios, tai būtų visai fun, ta prasme. Tas ir tūkstantėlis ten metrų nebaisus. Svarbu vengti 15-17%. Bet kai teko leistis žemyn nuo 17%, nu tai blemba, rankos ten stabdžių tvirtai laikosi. Nelabai jauku, nelabai malonu. O, vandens atrakcionų parkas. Nice. Local toksai. Gerai, svarbu dabar kokių riedulių manęs neuždėtų. Ar koks medis nenukristų. Ir galim leistis jūros periodo parko gilumą. Nu va, prišnekėjau, akurat. Jo, krito. Šiąnakt lijo, tai gal šiąnakt ir krito. Turbūt nutraukė elektrą, dabar čia hebra dirba prie elektros. Like
GoPro'kai darbuojasi. Šiaip ką galiu pasakyti, kad šitoj kelionėj GoPro pasiteisina, nes va šituose visuose downhilluose tai labai praverčia, nes pavyzdžiui, kaip pavyzdys, Skandinavijoje tai aš beveik viską su kamera sufilmuodavau savo be GoPro, nes kažkaip tenais galėdavau laikyti 40-50 km per valandą važiuodamas nuo kalno ir beveik net stabdžių nenaudoti, nes ten kažkaip taip tie vingiai padaryti gerai ir tas nusileidimo kampas geras, kad tu stabdžių beveik nereikia ir savo gražiai ten ant 40 nuriedi ir sulėtėjai. Ir aš drąsiai jausdavausi taip laikydamas vieną ranką savo vairą ir kitą kamerą ir lėkiu ant KM5 žemyn. Ir lėkiu kokį 10 minučių. O čia tie vingiai labai aštrus. Procentai labai skiriasi, kartais labai staigiai žemyn, kartais vėl. Nu žodžiu, džiunglės neveltui. Tai čia jau taip su kamera laisvai aš nesijaučiu, tai va GoPro šito vietoj labai gelbėjo. Nu ir žinoma, kai lyja tai čia vienintelė kamera, kurią galima pasitikėti. Trumpas pit stopas. Prie upės. Šalia kelio čia. Radau tokį nuvažiavimą. Čia kažkoks šunkeliukas. Nu, jeigu taip tenais įlyšiu kažkur giliau, tai gal ir visai ramiai pramiegočiau. Bėda. Bėda, turiu tik 7 kilų. Va ten vyrukai maudosi, dantis valosi. Gal nueit prie jų pabūti. Kad šiaip kompaniją palaikyti. Kaip man palaiko jie kompaniją. Jo, gan srauni upė, ruda visa, viena kita tapkė praplaukė. Ta prasme, net tenais kažkokia trobelė yra. Tai matoma, irgi kažkas gyvena. Na, kai saloje 110 milijonų gyventojų, tai logiška, kad visur tu rasi vietinį. Nu va, išvažiavo, nusiprausė, švarus, kvepiantys. Aš to apie save nelabai galiu pasakyti. Kitas myža dabar tiesi į upę. Danėžia life. Nu, gal kažkur pavyks įlysti, nesu tikras. Dar nėra vėlų. Truputis po 5. Na štai, radau kažką, ką aš žinau, šinais kelias palmės, tokia vietovė pusiau iškrista, tai nebuvo lengva, labai nelygu, tai akmenis duobės, ten ta upė teka, prie upės nenorėjau, ką aš žinau, ten irgi pilno šakų, nenoriu, kad palapinės dugno suplėšytų, čia tas tiltas,
toksai metalinis. Ir toks jau nelabai aiškus kelias. Eina taip ir užsisuka į viršų. Tai aš iš tenais kažkaip patvažiavau, nusileidau ir apvažiavau. Tenais to vienas motoroleris, tai ką aš žinau. Nu, yra šansų, kad ateis. Jaučiu, net reikia pradėti lažybos daryti, ne? Ar aplankys šiandien mane ar ne? Nu, aplankys tai aplankys, bet manau, čia neturėtų būti kažkokių problemų dėl permiso. Nu, tipo, leidimų miegoti, ką aš žinau. Šiaip tokia pakankamai atrodo tokį vietą. Bet čia visko gali būti su jais. Vakarienė pavalgo ne per seniausiai. Tai šiandien gal biškai toks ilgesnis vakaras. Bet su jais visą laiką ilgi vakarai. Bet šiandien ryte labai greit susipakavau, viską greit ir išvažiavau. Tai nereikėjo labai daug atsifotkinti, tik tai su dviem nusifotkinau. Motoroleris išvažiavo, buvo ten moteriškė su vaikais ir vyruku, kažką rinkosi. Nužiūrėjo mane, bet gal labai ir nenužiūrėjo, tai gal net klys. Prasiskėliu kokosėlį, tai užteks man pusę, tokia bus lengvi pavakariai pakramsnoti. Pasistačiau, odų dar nėra kažkaip, tai galima gyventi. Na ir ką, beveik praėjus 3 savaitėm apie tašės, ką galiu pasakyti, tikrai patvarios, nesigailiu. Anksčiau keliavau su savo medžiaginiam Skandinavijos kelionėm, kur buvo truputį vargas. Čianais jau yra medžiaga ta vadinama ceratinė, tai užsisuka ir viskas tvarkoja. Tai čia turbūt vienas brangiausių mano pirkinių, ta prasme, kaip iš tašių, tai tašė šitas turbūt brangiausias modelis. Nes didžiausias, čia yra po 35 ar po 40 litrų viena tašė, tai bendroji sumoje 80 litrų ant galo. Man atrodo, jos abi dvi kainavo 195 eurai. Nusipirkau, nes nu, nereikia taupyti litražo. Jeigu įmanoma, tik tais pirkit kuo didesnį, tikrai nepasigailėsit, o ten, kad jisai svers keliai šimtais ten gramų daugiau, o nepripildysi, tai tikrai nieko tokio, visą laiką rasit ką įdėti į tašę. Kas fainai, tai man šitos kišenėlės, jas galima prasiplatinti, susisiaurinti, tai gali beleką taip greitai įsidėti, tai aš pavyzdžiui laikau be šiukšlių įstriukę, kad jeigu pradeda greitai lyti, užsimeti ir kai nustoja lyti, įsikiši ir viskas, plus čianais, kadangi yra keura, tai vanduo išbėga, neužsilieka viduj. O kitoje pusėje tai laikau savo trikojį, tai irgi patogiai išsitraukiu, susifilmuoju kažką, atgal įsikišiu ir viskas. Tai šiaip su šitais jokių problemų, fiksacija patogi, pakeli, ištraukiu ir viskas laisva. Priekį pirkau biškį šustresnį modelį, čia yra kaip ir šitas pats priekinis Classic, o čianais jau yra Classic Pro ar kažkas tai tokio ir matot jau čianais medžiagytė, jinai kitokia, kaip ir gražesnė atrodo ir jau kitoks tas pakavimas. Realiai gaunasi du skyriai, kuriuos tu gali sutraukti. Pirmąjį sutrauki, tada antrąjį sutrauki ir tada ant viršaus jau užmauni šitą ir susisegi. Nežinau, to sutraukimo tikrai nereikia, niekad netraukiau, užtekdavo uždėti ir atlaiko visą lietų, bet gal man patinka to truputį kietumas ir kadangi tu gali susukti jį, tai jį daugiau ir telpa. Tai pavyzdžiui, man šitas toksai biškį ribotas jo tūris, ta prasme, jeigu būtų tipas susukimo, būtų galima daugiau jį pritalpinti. Bet šiaip irgi jokių problemų su vandens pralaidumu, ta medžiaga visiškai atlaiko 100% vandenį, tai neturėjau jokių problemų per šitas visas kliūtis, tos vidinės magijos kišenėlės, tinkliukai, gali įsidėti ką nori, šiuo atveju pinigus arba kokius dokumentus, tenais taip pat yra vidinės tokios kišenėlės, nedidukės, tai ar tai kažką tokio įsimesti, visai gerai. Tai šitos yra po 10 ar po 15 litrų, man atrodo, gal buvo net dar didesnės, tai imčiau dar didesnės. Na, o priekis pas mane, man atrodo, 6 litrai ar 5, gal net yra 7, tai šiaip
turbūt pats labiausiai pasiteisinantis man dėkliukas, kokį tik esu turėjęs. Anksčiau keliavau su tokiu labai basic, ten už 10 ar 15 eurų. Tai sąlyginai su atliebu nėra ką neatlyginti, labai smagus magnetai. Tai vadinas, tu, jeigu tik atleidi, jis pats susifiksuoja ir viskas. Gali palikti per audrą, jokių problemų. Tai šito net nesifiksuoju specialiai, vien dėl to, kad tiesiog kamerą greičiau išimti. Nu, jeigu jau lyja, tada jau atsilenkiu ir abudu užsidedu. Tai šiaip viskas kaip ir telpa, gal norėtųsi čiučiu daugiau tos vietos, ta kišenėlė irgi fainai. Piniginė, telefonas, ne, telefonas šinais, jau iš įpročio sakau, akiniai, GoPro ir šinais kamera įsideda. Tai gal norėtųsi dar čiučiu didesnio, bet šiaip pats principas, fiksacija ir vandens pralaidumas, tai super, super. Ta prasme, ir čia viskas susiveržia ant troselių. Tai tas troselis irgi ilga amžius tikrai, jokių problemų, jokių purtimosi, jeigu nori, gali dar ir tipo užsirakinti čia jį, nu tokia pribumbasi, bet realiai nereikia. Tai šitas, sakykime, yra must, net jeigu jūs ir nekeliaujate ir nereikia jums jokių tokių tašių, šitą turėti yra žiauriai smagu ir fainai įsidėti beleką. Aišku, kiti naudoja tokio tipo, mano labai čia simple, iš kiniečių. Tai nieko šio blatno jame ir nelaikau, ten visokie peiliukai nuo saulės, nes nėra labai didelis pralaidumas šito. Ta prasme, jisai gali pakankamai greit sušlapti, nu taip sąlyginai, jau geros audros net laiko. Bet man ir nereikia, aišku, jų būna ten kokį viškesnių, gal tai ortliebas turi, nežinau. Nu tai va, tai tiek va pas mane, sakykime, 80. Plius 30, tai jau 110 ir dar plius kokie 6, tai 116 ir dar čia koks puslitris, nu tai jo, link 117 litrų turiu pas save, bet tikrai visko nesu užpildęs, pas mane dar lieka dar vietos, kas yra žiauriai patogu. Nesakau, užsipildyti bet kada gali, bet ką, butelį nusipirksi ten atsigerti, arbūzą, vaisių, žaislą kokį įsimesi, nu, ta prasme, bet kokio situacijų yra ir turėti vietos yra gerai. Tai tas žiauriai good. Ai, nu ir tas mano krepšys, sausas, kurį aš pirkau realiai tik dėl palapinės, jis yra 30 litrų. Bet man ir tai jo tiek nereikia, tai čia ant viršaus susideda. O atliebas taip pat turi tokius savo originalius, kur susideda dar per šoną ir prisifiksuoja prie šitų tašių. Bet man buvo jisai truputį per didelis, vien dėl palapinės man neapsimokėjo jo imti, tai tą nusipirkau. O šiaip tais turėjęs kroso, turėjęs tą medžiaginį, ten paprastai irgi ten už 20-30 eurų. Nu, ta prasme, jie okei. Okay. Kroso, tai irgi viskas realiai 100% waterproof, tiesiog jų yra fiksacija kitokia, tai gal, nu čia kas kaip pripratė. Ortliebas labiau ištobulinęs tą savo technologiją, plus kišenėlių turi daugiau, krosas neturi kišenėlių. O medžiaginiai, nu tai aš ten ant viršaus dar dėdavau papildomą tokią ceratą, nu kas sekė Skandinavijos kelionę, tai puikiai žino. Bet, nu, medžiaginiai tai yra silpnam lietui realiai. Jeigu tik tai stipriau pradeda lyti jau, kas viduje tas sušlaps. Turi tada kišti viską į plastikinius maišelius. Tai vėl apsikrauni save, nes daugiau laiko, visas tai užtrunka. Jeigu tik savaitgalį, tai ok. Bet jeigu tik tais 5 mėnesiam ir tas pats čia procedūra, ten kažkokiu plastiku traukiniai daiktus, tai, nu, laikas gaištasi. Tai su ortliebu visiškai neprašoviau, kaip ir viskas ok, laikosi. Atšvaitai tai irgi neblogi. Yra tiek gale, tiek prieki, tai šiaip tikrai neblogai matosi iš tolo. Plius galima ir klijuotis papildomai, yra ir purškiamų atšvaitų, tai galima ir užsipurkšti kažką, kad dar labiau būtų matomas tamsoje. Tai tu visokių yra technologijų, bet šiaip atšvaitai visur yra ir čia naisva. Atšvaitėlis ir čia atšvaitėliai, tai iš priekio tavo jau 3 taškai šviečia iš karto, jeigu į tave važiuoja mašina. Tai sakykime, jau ortliebas iš tų visų
tašio tokia, sakykime, pakankamai aukščiausia klasė, tai jų ir kaina gaunasi viena didžiausių. Nu, bet kai aš gyvenu kelionėmis, tai man tikrai negaila investuoti į gerą daiktą, kuris paskui važiuoji per audrą, tave daužo lietus ir tu savo žvengdamas svarai, nes žinai, kad visi daiktai sausi. O kai važiuodavo Skandinavijos kelionį ir jau kala lietus, tu jau suki galvą, nerimauji, kaip ten tavo daiktai šlapis, sausi. Nu, jau toksai nerimas atsirasdavo. O dabar, tai va, pamiršti 100 metų, kad va pats šlapės tik tiek pažinai, o kad visi kiti dalykai sausi, tai esi garantuotas. Tai va tas žinojimas, kad tavo tašėse viskas yra sausa, tai patikėkit. Jausmas very good, very good. Viskas, bičiuliai, po 7:06, jau tamsuoka, tolumoj žaibuoja ir uodai prasidėjo, jau sega visur, tai apsiprausiu truputį prakaitą ir šoku palapinę, tai ačiū, kad buvot ir sutiksime rytoj kelyje. Čiau.